Sveiki, draugai, tai mano tonai čia vieta, kurias turiu keletą dienų ir bandau. Tai puikiai skambančios į neutralią pusę kolonėlės, kurios nepalieka vau efekto. Puikiai atkuria roko įrašus. Kadangi tuo laiku, kai buvo įrašinėjami geriausi roko albumai, daugumoje pasaulio studijų buvo naudojamos tonai kolonėlės kaip monitoriai. Rekomenduoju šitas kolonėlės, kas mėgsta klausyti įvairią muziką, nesivaiko detalumo. Ačiū už dėmesį.